Lietuvos mokyklų žaidynės, apie sportą namuose arba namų kieme. 5 krepšinio pratimai, kurie neleis prarasti įgūdžių bei padės tobulėti. Pažintis su gimnastika ir su kandidatu į olimpines žaidynės Tomu Kuzmicku. Aš įstrigau. Esu Einius ir šiandieną mokinsimės naują triuką pavadinimu Backside 180 Ollie. Sveiki, čia Lietuvos mokyklų žaidynės ir aš, Vidas Bareikis. Šiandien aš sveikinsiuos su Palangos senosios gimnazijos krepšininkais. Kalbėsim apie tai, kaip jiems sekasi sportuoti per atstumą, kokios jų nuotaikos ir galiausiai užduosiu jums intriguojančių namų darbų. O kad turėtume daugiau bendrų temų, tai pagalbą pasikviečiau Nacionalinės krepšinio akademijos trenerį Mantą Valatkevičių. Labas, Mantai. Sveiki. Kasgi tai per reiškinys online treniruotės? Toks reiškinys, kai treneris susijungia su savo auklėtiniais ir bendrauja bei sportuoja virtualiai erdvėje. Treneris rodo pratimus, ar ne, o vaikai matydami kompiuterio ekrane daro tą patį. Treneris seka, kaip jos daro ir, aišku, kartais prižiūri. O kaip pačiam, kai prasidėjo šitas laikotarpis, pasirodė, kad tai galbūt net geresnis metodas kai kuriem vaikam? Ar visgi tai yra sunkiau negu gyvai treniruotis? Turbūt sunkiau iš tikrųjų. Nes vis tiek, daugiau naudos yra, kada visi sportuoja gyvai, bet iš kitos pusės nėra prarandamas tarpusavio ryšys su vaikais, tiek vaikų tarpusavio ryšys, tiek trenerio ryšys su auklėtiniais, tai vat toks, manau, teigiamas dalykas. Netrukus aš kalbėsiu su Palangos senosios gimnazijos krepšininkais ir galbūt mes jam galim užduoti namų darbų. Aš manau, galim. Pirmas pratimas vadinasi kamuolio plekšnojimas. Kartais būna krepšinėje, kad žaidėjai nejaučia kamulio. Tai vat šitas pratimas yra vienas iš tų, kuris padeda apšildyti delnus ar ne ir pajausti kamulio. Tai ką mes darysim? Iš viršaus įdedam kamulį į delną, delnai turi būti platus, dideli ar ne, ir taip paimam, dedam kamulį į delną. Pradžiui galim iš lėto, ar ne, po truputį greitinam. Pajaučiam, ar ne, kaip delnai šyla, sušildom delnus. Sekantis pratimas būtų kamuolio sukimas aplink galvą ir aplink liemį. Tai kas svarbu šiame pratime, nelenkti kaklo į priekį, laikyti kaklą tiesų, taip pat išlaikyti ir tiesią stovėseną. Vieną kartą kamuolį apsukam aplink galvą, vieną kartą aplink liemenį. Ir vėl kylam į viršų. Aplink galvą, aplink liemenį. Aplink galvą, aplink liemenį. Dabar į kitą pusę. Aplink galvą, aplink liemenį. Taip padarom 10 pakartojimų. Trečias pratimas, taip pat bus kamuolio sukimas, bet šį kartą mes suksime kamuolį aplink kojas. Pradedam aplink abi kojas, žengiam žingsnį aplink vieną koją. Aplink abi kojas, žengiam žingsnį aplink vieną koją. Aplink abi, aplink vieną, aplink abi, aplink kitą. Atlikdami ketvirtą pratimą, tobulinsime kamuolio varimą pro kojas. Tikriausiai matė, kada krepšininkai varosi kamuolį ir persimuša į pro kojas. Tai dabar mes atsistosime truputį plačiau ir suksime kamuolį aštuoneto formą. Pro kojas. Įkišam kamuolį ir sukam pro vieną koją, pro kitą pusę. Taip dar padarom 10 kartų. Penktasis pratimas bus susijęs su kamulio gaudimu. Krepšinėje labai svarbu mokėti ir gaudyti kamulį. Taip pat lavinsime ir rankų greitį, kuris irgi labai svarbu. Kamulys už nugaros, abi dvi rankos irgi už nugaros, abiem rankom laikom kamulį, metam į priekį ir priekį sugaunam kamulį. Tada metam atgal ir kitoj pusėje gaudom. Metam į priekį gaudom, metam atgal gaudom. Pirmin, atgal. Tikiuosi, stebėjot viską atidžiai, tikiuosi įsiminėt kiekvieną iš 5 jums pasiūlytų pratimų, o dabar mes pasižiūrėsim, kaipgi jūs atlikot savo namų darbus. Taigi, dėmesio į ekranus.
Jeigu ir tu išradingai sportuoji karantino sąlygomis, bei turi ką mum parodyti, nusifilmuok ir atsiųsk. Noriu pasveikinti Palangos senosios gimnazijos krepšinio komandą, su kuria dabar sveikinuosi. Sveiki, vyrukai. Labą dieną, mokytojos. Labą dieną. Tai ačiū labai, kad prisijungėt. Pakalbėsim šiek tiek apie tą karantino laikotarpį, apie sportą per nuotolį ir panašiai. Tai kaip sekė sportuoti per nuotolį su užduotim? Iš tikrųjų, kai nėra gyvai treniruočių, neįnį salę ir panašiai, yra žymiai sunkiau sportuoti. Nėra tokio jau didelio noro, kaip jau susitinki, gali eiti aikštelę arba kitur sportuoti, nes namie tikrai yra sunkus. Ar turi jūsų komanda tokį aiškiai išreikštą lyderį? Pirmokose yra Kristupas didžiausias, čia karalius, kaip aš. Bent jau tai yra mano subjektyvi nuomonė. Už save tikrai nežinau, ar galėčiau pakalbėti, bet kai jam sako, tai nežinau. O kiek metų jau žaidi krepšinį? Žaidžiu, eini 10 dabar. Aha, ir kaip tavo šitas laikotarpis sudėtingas buvo tavo krepšininko karjeroj? Man nebuvo sudėtingas tikrai laikotarpis, nes turiu laukę aikštelę sumną labai gerą, tai aš per karantiną tik pabuvau. O tau, Tadai? Aš per karantiną buvau išvažiavęs į kaimą, kur galėtų eiti pakstyti, kiek noriu, be kaukių, man buvo laisvė. Karantinas ir parodė, bet jau pirmas, pavyzdžiui, kad tie vaikai, kurie nelabai norėtų paeiti kūno kultūros pamokas į treniruotės gyvas, kas vadinamas, žinokit, neakivaizdžiai sportavo žymiai daugiau tų visokiausių savo filmuotų ir visokių skemučių siuntė. Iš tikrųjų galima galvoti, kad karantinas va šiem tokiem truputėlį kuklesniem, pasyvesniem vaikam irgi naudos davė. Šokas buvo pradžioj labai didelis. Galvojom, kaip tuos vaikus sumotivuoti, kaip jiems pateikti užduotis, kad jie sportuotų, kad irgi taip pat neįsigasi eiti į pušyną. Mes turim labai geras sąlygas. Su mokytojo dalia mes taip sudėliojom savo darbus, įsivažiavom, kaip sako, į Ferrari šokom abi. Dabar kol kas važiuojam tą pačią linkmę. Dar turim vieną tokią mūsų rubriką, tai yra krepšinio protmušis arba tokia krepšinio viktorina. Aš uždavinėju jum greitus klausimus ir jūs turit pasakyti arba taip, arba ne. Ar tiesa, kad krepšinis iš pradžių buvo žaidžiamas 9-9? Kristupas uždavė natą, kad ne. O pasirodo, kad pradžioje taip. Kai tik tais atsirado, pradžioje žaidė 9-9. Po to suprato, kad truputį per daug. Antras klausimas, ar tiesa, kad Domantas Sabonis gimė Kaune? Ne. Na, čia jau užtikrinčiau. O kur gimė, gal pasakysit? Amerikoje. Portland. Taip, Portland'e. Taip, trečias klausimas. Ar tiesa, kad yra toks žaidimas vadinamas trikrepšiu? Gedai, kaip tau atrodo? Manau, gali. Va, Kristupas sako, gali, Laurinas gali. Ir Jonas galiausiai pakeičia nuomonę. Tadas neprisideda, bet Tado mes neklausom ir sakom, kad pasirodo. Yra toks žaidimas, kurį sugalvoja toks Anatolijus Nesmejanovas. Ir jis žaidžiamas apskritimo formos aikštėje, kurios viduryje stovi stovas su trimis krepšiais. Ir galima mėtyti bet kurį. Ar tiesa, kad Arvydas Sabonis yra įrašytas į Lietuvos rekordų knygą kaip aukščiausias Lietuvos krepšininkas? Tadas sako tiesa. Gedas prisijungia, Antanas prisijungia. Kristupas bando išgelbėti komandą ir sako, kad ne. Jeigu jo visi paklausytų, komanda praloštų, nes visgi tai yra tiesa ir tas rekordas buvo užfiksuotas net 1988 metais. Ūgis buvo 2,23,6 m. Tačiau dabar jau yra toksai vienas Jonas pavardė paukštė, kurio ūgis siekia net 2,24. Tik tai, kad tas rekordas yra neužfiksuotas. Ir paskutinysis klausimas. Ar tiesa, kad Lietuvos krepšinio rinktinė net 2 kartus pasaulio krepšinio čempionato istorijoje yra laimėjusi prieš JAF rinktinę? Renatas, ne, labai rūščiai sako, ne, jokių čia 2 kartų, ne. JAF tada žaidė aukščiausias žvaigždės ir aš nemanau, kad lietuviai galėtų įveikti tokį lygį komandą. Kad sakei ne, tai yra tiesa, bet kad nurašai lietuvius, negerai, nes 98 metais
laimėjo pasaulio čempionate 84-82. Ačiū jums, vyrukai, ačiū tikrai už jūsų įkvėpimą, ačiū, kad papasakojot apie savo karantino laikotarpį, apie savo sportą, apie tai, kaip atrandat naujus dalykus ir man atrodo, kad jūsų bendramžiai, kurie šiuo metu jūs stebi, tikrai irgi įsikvėpė. Ačiū labai mokytojom ir iki susimatymo aikštelį. Naktiniam krepšiniam. Iki. Viso gal. Opa. Gerai. Sveiki. Čia Vidas ir čia Lietuvos mokyklų žaidynės. Šiandien atvykau į gimnastikos salę susipažinti su Tomu Kuzmicku. L-team nariu, kandidatu į olimpines žaidynes ir pažiūrėsim, ką jis mane išmokys. Puikiai. Laikas pasisveikinti. Labas, Tomai. Labas. Tu pasakai, kad tai, ką mes matėm, tai yra tik tai kas? Kaip sakant, apšlimas. Man tai yra jau įspūdingiausiai, ką aš galiu pamatyti, tai aš nesivaizduoju, kas laukia toliau. Tai labai džiaugiuosi, kad atsidūriau čia. Ir žinai, iš pirmo žvilgsnio šita vieta man atrodo kaip koks vaikų pramogų parkas. Tai kaip ta sportinė gimnastika? Tai yra tam tikras žaidimas? Ar čia visgi labai rimta sporto šaka? Mano nuomonė, visas gyvenimas kaip ir žaidimas. Ir jį reikia kaip ir sužaisti kuo geriau. Gerai, o sportinėje gimnastikoje kiek žaidimų iš viso yra? 6 vyrų prietaisai ir 4 moterų. Tu pats rungiesi daugiakovėje, ar ne? Taip, sakant, specializuojasi ant visų prietaisų. Visų? Tai tu gal bent kažkiek galėsi su kiekvienu mum parodyti? Žinoma, reikia pristatyti savo sportą. Nuo ko galėčiau pradėti? Galėtume pradėti nuo pačių galbūt bazinių pratimų, vaikų programos. O kur vaikų programa prasideda? Ant šito skersinio mažiuko. Ant mažiuko. Gerai, keliaujam. Tai būtų apsivertimas arba vilkelis. Aha. Taip iš karto ir daryti? Galima mėgint. Abi dvi kojas kyla į viršų, ne? Keliam kojas į viršų ir apsivertim. Aš įstrigau. Gerai, antras bandymas. Šauniai. Šauniai, nu, kaip koks 6 metų vaikas jau galėčiau varžyti su jais. Gerai, supratau. O rankos va taip vadedasi? Ar taip geriau? Kaip patogu. Svarbu apsimest, kad supranti, ką darai. Man visai neblogai sekasi. Šauniai. Tomai, paminėjai, kad tai yra vaikiški pratimai, įvertinai mane vaikiškam lygyje, tai kada pats susidomėjai gimnastiką? Na, iš tikrųjų, tai mane mama atvedė į šį sportą. Mane atvedė 4 metų, iš pradžio atvedė brolį, jam buvo 6 metai ir tada atvedė mane. Mama buvo irgi gimnastė. Ir tėtis sportininkas, tai vesdavo. Ir tėtis dar sportininkas. Žino, sportininkų šeimyną. Eina savo, nu tai jau buvai gerai prasme pasmerktas šitam sportui. Palaimintas. Palaimintas, va, teisingai, palaimintas gimnastikai. Na gerai, kai žiūrėjau tavo Instagramą, mačiau vieną nuotrauką ir tu buvai prie sienos, ant kurios buvo, nu tiesiog, visa siena medaliais nukabinėta. Tai ten tavo ir yra medaliai nuo tų 5 metų. Didelė dalis mano, o kita irgi brolių, sesų, nes visi sportininkai. Namie turit irgi įrengimų, kur galėtume treniruotis? Da, esam pasidarę šiek tiek mažų, nedidelių prietaisų. Galima ir namie treniruotis, bet šiaip salį pakanka iš tikrųjų sporto. Pradėjom nuo vaikiško prietaiso, tai dabar keliaukim kur nors kitur ir noriu išmokti dar kai ką iš tavęs. Dabar atkeliavom prie...